Carlos, listo. Dešinio akmuo gauna.
Man dabar jau eina laikas. Viskas, sakyčiau. Atleidau, išsijungi gal, ne? Ne, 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 išsijungi. Laikas eina, kitas oranžinis. Eina, eina. Kad pavyko renginys, mes uždirbom taures, iš kurių galim paskui išgerti alkoholą. Labai gera žuvis ir o cepelinų nebėra, nes jie labai faini. Kitais metais reiškiu pretenzijas į važiavimą šturmano padėtį. Tai kad ir šiandien buvai šturmanas, legendą skaitėjai. Taip, aš nenoriu daugiau, man reikia šturmano etatą. Man labai patiko, driftas, svajojant kitais metais, pačiu žinėti dar ir į ežerą, tikiuosi, įvažiuosi. Ir filmavimo patobulinti. Tur, aišku, cepelinai su kopūstais, tai čia yra su kopūstai kaip prietinė. Super. Tokie štai atsiliepimai apie šitą renginį. Ar jums patiko? Oi, žiauriai. O jums ar patiko? O tai net nebegali. Amą praradęs. Amą. Давай бурно Thank you.
pakelkai garbės nenuleisti. Arba jau kažkas. Jau lūsšyvė policijoje paliko. Aš jie blogą pokazas, šis kamam na foto. Sinensiava. Čia. Labai geras trakas, super. Get your